Profesionalų darbas – tai išvalgumas, intuicija ir tiesos alkis. Kiek tau dar reikia aukų? Man reikia konkrečių įtikinamų pėdsakų. Darni komanda, kovojanti su įvairaus plauko nusikaltėliais ir bet kokią kainą pasiryžusi atskleisti, kad ir labai slepiamas šiurpes paslaptis. Man reikia žmonių. Duosiu aš tau tų žmonių. Kriminalistai neatleidžia klaidų. Jie už jas baudžia. Visiškai naujas, visiškai kitoks, dar nematytas ir stulbinantis kriminalistų veidas jau greitai per LNK.